Jis buvo visai kitokios. Kudak. Tänk ni snackar gå på dans. Hvordan har ni det? Tänk, ni kan snacka dans. Och aš Hansas Kristianas Andersen. Šiandien jums papasakosiu pasaką mergaitė su degtukais. Ten, už Baltijos jūros bangų, yra šalis, kuri vadinasi Danija. Ir jos sostinė vadinasi Kopenhaga. Didžiulės plačios gatvės, gražus namai. O miesto gale stovėjo mažas, sukiužęs, sutrešęs, palinkęs namelis. Vėjas pūtė prakiurusias namo sieną. Prie stalo sėdėjo mergaitės mama, o ant stalo tuščios lėkštės židinėje nebuvo ugnies, o prie lango apšeršnyjusio lango stovėjo maža mergaitė. Vaikai, ponios ir ponai, kodėl ši šeima taip sunkiai gyvena? Kodėl? Neturėjo pinigų, maisto. Vaikai, ši šeima nebuvo tinginiai. Mama kiekvieną pavasarį rinkdavo, sodindavo daržovės, rinkdavo rudenį vaisius ir parduodavo viską turguje. Bet šį kartą žiema atėjo taip greitai. Visos daržovės supuvo. Mergaitė labai norėjo padėti mamai. Jūs norit padėti savo tėvams? Bravo! Mergaitė prisiminė, kad pas ją po lovele yra degtukų dėžutės. Ji pasakė, mama, aš parduosiu degtukų dėžutės, nes dabar kalėdos. Ir atnešiu pinigų. Ir mes turėsime ką valgyti. Mama pakilo ir pasakė, eik dukrelė, tik apsisiausk skara. Mergaitė pravėrė durys, išėjo lauką, o ten medžiai dreba nuo šalčio. Dreba medžiai nuo šalčio. Pūga! Pūga! Sniegas! Mergaitė ėjo snieguotų gatvėmis, pūtė stipri pūga, pūtė stipri pūga. Jei buvo taip šalta, staiga jį pamatė žmogų gatvę ir paklausė, ponė, pirkite degtukus. Teta, teta, pirkite degtukus. Niekas net... Prašau? Bet pasako neparašyta tai. Mergaitė buvo taip šalta, kad jis sustojo prie gražaus namo sienos. Priglūdo prie jūs ir užsidegė degtuką, kad sušiltų.